Labą dieną. Aš pas jūs labai trumpam. Užeikit, užeikit, visi mes šiame gyvenime laikini keleiviai. O, kaip gražiai jūs čia privedėt temą apie mano būsimą pasiūlymą. Aš kaip tik norėjau pakalbėti apie laikinumą. Apie žmonių laikinumą? Ne, net spėjot. Apie sostinių. A, tai jūs apie Kauną. Gal tuomet kreipkitės į Kauno savivaldybę? Jau kreipiausi ir jie sutinka. Bet šitą klausimą reikia spręsti valstybiniu lygiu. Jūs tik paklausykit. Gerai, bet aš tik paklausysiu. Jūs ne tik paklausykit, bet ir užregistruokit. Vadinasi taip, situacija tokia. Lietuvoj kiekvienais metais kuris nors miestas yra paskelbiamas kultūros sostinė. Teisingai? Teisingai. Tai buvo Trakai, buvo Neringa, dabar Alytus. Nu, kaip ir gražu, ar ne? Bet pagalvokim, ar verta apsiriboti vien tik kultūros sostinių rotaciją? Nežinau, tai jūs pasakykit. Tai aš ir sakau, neverta. Kodėl mums nepadarius taip, kad Lietuvoj kasmet keistusi ir tikroji sostinė? Nu, kaip ir sakiau, Kaunas jau sutinka. Aš net nebejoju, kad Kaunas jau sutinka, o Vilnius? Vilniaus dar neklausiau. Pirmiausia, aš atėjau pas jūs. Na, jūs įsivaizduokit. Lietuvos sostinė kitais metais tampa Kernavė. Čia kaip su atkurtomis olimpinėmis žaidynėmis, kurios pirmiausiai įvyko Atėnas. Gražu, ar ne? Gražu. Tuomet po metų sostinė, na, perkeliam į Trakus. O po to? O po to mes grįžtam į Vilnių, po to metams į Kauną, po to metams vėl į Vilnių. Nu, po to viskas, paleidžiam po plačiąją Lietuvą. Ir kur pirmiausia siūlysite įkurdinti sostinę? Šilalė. O kodėl Šilalė? O kodėl ne? Gerai, argumentas priimtas, o kada sostinė vėl visiems laikams sugrįš į Vilnių? Anksčiausiai 2125 metų. O kodėl taip vėlai? O jūs žinot, kiek Lietuvoje yra miestų? 103. Tai va, kol kiekvienas spės sostinę pabūt, tai paskaičiuokit. Kaip registruojam? Na, kaip pasakysit? Ačiū jums. Ačiū gerasis ir vyresnysis specialistė. Dėkui. Tiesa, dar yra vienas dalykas. Jūs pažymėkit, kad Vilnius na, visą tą laiką galės vadintis laikinąją nesostinę. Po savaitės aš grįšiu pasidomėti, kaip sekasi. Jo, dabar aš suprantu, kad aš šitam darbe irgi tik laikinai.